Sveiki, čia aktualių pokalbių laida Dienos pjūvis. Šios dienos laidos tema – ar informacija apie LGBT asmenų santykius yra žala nepilnamečiams. Ir šią temą aptarsime su mūsų laidos svečiais, tai yra Seimo narė Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos atstovė Vilija Aleknaitė Abramikienė. Sveiki, gyvi. Sveiki. Ir tolerantiško jaunimo asociacijos pirmininko Artūro Rudomanskio. Sveiki. Madame. Tai mūsų laidos tema yra tokia, nes praėjusią savaitę Teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska paskelbė, kad ministerija registravo įstatymo pataisą. Įstatymas yra nepilnamečio apsaugos nuo neigiamo viešosios informacijos poveikio. Ir Teisingumo ministerija nori naikinti tokią nuostatą, kad nepilnamečiams neigiamą poveikį daro informacija, kuria yra niekinama šeimos vertybė, skatinama kitokia negu Lietuvos Respublikos konstitucijoje ir Lietuvos Respublikos civilinėme kodekse įtvirtinta santuokos sudarimo ir šeimos kūrimo samprata. Tai Teisingumo ministerija nori išbraukti šitą nuostatą iš įstatymo. Pone Rudomanski, kaip vertina tokią iniciatyvą? Iniciatyva tikrai labai vertintina teigiamai, tik tai jinai yra nesavalaikė, nes tą reikėjo padaryti prieš daug metų. O dar būtų buvę geriau, jeigu būtų Seimas nepriėmęs tokios nuostatos, nes jinai iš tiesų padarė labai didžiulę žalą visuomenėje. Jinai kainavo daug mūsų valstybei šitą, tiek finansiškai, tai reiškia mokesčių mokėtojams. Ir galutiniam rezultate prisidėjo prie daug nepilnamečių žalojimo, nes sukūrė tikrai bauginančią aplinką jiems. Ir tokia nuostata iš tikrųjų, tiesą sakant, jinai tikrai nepageidautina ir ją reikėtų kuo greičiau panaikinti. Jūs sakot žalą mokesčių mokėtojams, jūs čia turite omenytą bylą Europos žmogaus teisingumo teisme. Tai čia tik tai faktinė tokia išraiška viso to, dėl to, kad tiesą sakant, tada Europos žmogaus teisų teismas tam skyrė priteisti išlaidas iš Lietuvos valstybės, tai ten 12 tūkstančių tos autorės, kuri jau dabar yra mirus mamai, taip pat dar bylinėjimos išlaidos. Bet jeigu pasižiūrėjus plačiau, tai reikia atsiminti, kad apie šitą nuostatą buvo keliama daug klausimų įvairiose, tiek jungtinėse tautose, periodinėse peržiūrose, tiek Europos parlamentas skyrė laiko ir derino įvairias rekomendacijas, teikė ir Amnesty International, ir tarptautinė gėjų ir lesbiečių ir transseksualių asmenų asociacija. Žodžiu, Seimas, dviejų prezidentų, tai mūsų Lietuvos tam skyrė. Tai įsivaizduojat, kokios buvo teisininkų ir panašiai sutelktos pastangos, kiek čia Seimo nariai prisireklamavo iš to, tiesą sakant, iš tokios homofobiškos to aspekto. Tai tai kainavo iš tikrųjų valstybei labai daug, nes vietoj to, kad būtų šitos nuostatos neįtraukę, kuri yra iš tikrųjų padarė dar didžiulę žalą ir asmenims. Realiai, tiesą sakant, jie kainavo daug darbo užmokesčio, nes žmonės vis tiek turėjo dalyvauti tame ir daug visokiai sugadintų nervų kitiems žmonėms ir panašiai. Tai aš manau, kad šitą nuostatą labai yra žalio ir galima būtų ją milijonais vertinti. Pone Vilija, 2009 metais buvo priimta šita nuostata, jūs tada balsavote Taip, už. Taip, aš balsavau už. Praėjus 14 metų, jūsų nuomonė turi likti šitą nuostatą, ar jūs palaikytumėte Teisingumo ministerijos iniciatyvą? Tiesą sakant, ta iniciatyva yra gana keista. Nes kai skaitai tą 16 punktą įstatymo, 4 straipsnio, 2 dalies, 16 punktą, tai čia apeliuojama į ką? Į Lietuvos Respublikos konstituciją ir civilinį kodeksą. Reiškia, yra, kai mes siūlome išbraukti šitą straipsnį, tai lyg ir yra raginama nesilaikyti Lietuvos Respublikos konstitucijos ir civilinio kodekso ir tai daroma selektyviai, nes tam tikrai visuomenės grupiai nepatinka šis straipsnis. Aš suprantu, jeigu būtų bandoma kažkaip paredaguoti jį, galbūt žodis niekinamos šeimos vertybės, na, gal jisai skamba dramatiškai šiais laikais šiek tiek. Tačiau apskritai atsisakyti, orientuotis į Lietuvos Respublikos konstituciją, kuri yra visuomeninė sutartis, kuri yra patvirtinta referendumu, na, yra keista. Pabandykite įsivaizduoti, ponia Rubondomanski, kad įvyksta kažkoks didžiulis poslinkis Lietuvoje, ir Konstitucijos 38 straipsnis perrašomas taip, kaip jums patiktų.
Tai kaip tada atrodytų šitas siūlymas? Jūs irgi tada siūlytumėt nesilaikyti Lietuvos Respublikos konstitucijos? Juk ne. Tai toks selektyvus požiūris į konstituciją yra nepriimtinas. Ir jeigu, pavyzdžiui, cituoti Europos žmogaus teisų teismą, tai jisai visai teisingai pasakė, kad valdžios institucijos Lietuvoje teikia pirmenybę tam tikroms santykių rūšims ir šeimoms ir kad laiko reiškia, kad na, tam tikros šeimos formos yra labiau skatintinos. Tai jeigu mes esam demokratinė valstybė, na tai reikia pripažinti, kad piliečių dauguma turi teisę per savo išrinktus atstovus paremti tam tikrą gyvenimo būdą, tam tikrus socialinius santykius, paremti, bet tai nereiškia, kad tuo pačiu mes suniekinam kitus, kad mes juos žeminam, kad mes stigmatizuojam. Aš būčiau labai prieš tokį, sakykime, žeminimą ir stigmatizavimą. Bet, jeigu, tačiau jeigu mes sutinkame, kad visi žmonės yra lygų savo orumu, tai nereiškia, kad jie yra vienodi. Bet jeigu mes kalbėtume apie šitą nuostatą įstatymo ir tikriausiai garsiausiai jinai nuskambėjo būtent dabar dėl tos knygos Gintarinė širdis, kur yra kelios pasakos ir ten dvi ar keturios pasakos dabar nepasakysiu, buvo būtent apie santykius tarp tos pačios lyties asmenų. Tai ponia Vilija, ar pasaka yra, na, kaip sakyt, toks instrumentas, kuria yra niekinamo šeimos vertybės? Nes būtent šita knyga buvo, na, jos leidybos sustabdyta, argumentuojant šitą įstatymo nuostatą. Galiausiai vėliau Lietuva pralaimėjo bylą Europos žmogaus teisų teisme, kur nuspręsta, kad na, ši nuostata ir ribojimas leidybos ribojo saviraškos laisvę. Tai ar pasaka yra niekinimas? Bet matote, juk ne dėl pasakos čia siūloma išbraukti tą nuostatą. Aš manau, kad ketinimai teisingumo ministrės yra kur kas platesniai. Jinai stengiasi realizuoti Laisvės partijos programą. Kad... Jūs sakot, kad šita iniciatyva tiesiogiai susijusi su civilinė sąjungos. Be abejo, tai tikrai čia su pasakomis mažai susiję. Aš nesutikčiau šitoje vietoje. Čia tikrai ir galėčiau nesutikti, žinot, dėl ko? Dėl labai paprastos priežasties. Laisvės partija turėjo galimybę šitą pasiūlymą pateikti, išbraukti per tą 100 dienų, kadangi jau jie žadėjo tuo momentu pateikti. Tačiau dabar atėjo Europos žmogaus teisų teismo verdiktas, kuris iš esmės dar kartą tik tai įrodė ir patvirtino, kad šita įstatymo nuostata yra netinkama. O netinkama yra dėl to, kadangi jinai visą laiką selektyviai yra pritaikoma tik tai homoseksualių santykių kažkokiems ribojimams ir informacijos apie homoseksualius santykius ribojimų. Ir čia ne vienintelis atvejis, kuriuo buvo ribojama naudojant šito įstatymo nuostatą. Buvo kažkada prieš Pride renginius Lietuvos nacionalinės LGBT organizacijos LGL klipas, kuris per Lietuvos televiziją turėjo būti transliuojamas. Jisai buvo irgi ribotas ir buvo pasiūlyta S ženklą uždėti ir rodyti tik tai po 12 valandos. Ir tai buvo žurnalistų ir leidėjų etikos inspektoriaus rekomendacija tuo momentu. Buvo kitas variantas, buvo kaip tik pasirinkau, nes aš nu, visų nesudėjau, bet vat, keisk laida, tai buvo tos pačios TV3 laida, kai TV3 kreipėsi į žurnalistų etikos inspektorių, ar gali rodyti klipą, kuriuose irgi atvaizduojami homoseksuali pora šeima. Ir gavo taip pat iš žurnalistų ir leidėjų etikos inspektoriaus rekomendaciją rodyti tik tai po 12 iki 6 ryto su didesniu tarifu. Taigi, tada tą klipą iš tikrųjų parodė tuo momentu Info TV ir po to vėliau gavo apdovanojimą už laisvės ir lygybės apdovanojimą už tai, kad drįso ir nebijojo ir nebuvo nubausti. Taigi, tų atvejų iš tikrųjų yra labai daug ir šitą įstatymo nuostatą, jinai yra gudriai apgalvota, tikrai gudriai apgalvota ir ją pateikė vyskupų konferencijos ir kiti tenai dalyvaujantis su katalikiškom organizacijom susiję asmenis, sakyčiau, lobistai, kurie nuolat dalyvavo tarp tokių, pamenat, greičiausiai tokį Malinauską, ar ne,
dažnai lankosi Seime, ar ne, tikriausiai tai va. Tai tarp tokių asmenų buvo tikrai nemažai. Aš turiu visą sąrašėlį netgi ir Seimo narių, kurie dalyvavo visame tame. Ir ponia Baškienė, žinote, ir, žinote, ir ponia Saudarga, ir Songaila ir panašiai. Žinote, aš galiu pasakyti, kad jeigu jūs minite lobistus, tai dabar mes turim lobistinę grupę valdančiai daugumoje. Visa Laisvės partija yra lobistinė grupė ir veikia kaip lobistai vienos pakraipos asmenų atžvilgių ir tai tikriausiai neleidžia rinkėjams pamatyti kažkokių kitų jo programinių nuostatų, matom tik šitas. Tai minėti atskirius asmenis, kaltinti te kažką yra juokinga, bet aš su jumis sutinku, kad šis straipsnis yra labai gerai surašytas. Ir jeigu mes siūlome nesilaikyti Lietuvos Respublikos konstitucijos ir įstatymų, labai keista. Kita vertus, man ir patinka šitas siūlymas ministrės, kodėl? Nes iki šiol mums buvo aiškinama, kad po konstitucinio teismo tam tikrų sprendimų jau yra pripažinta, kad Lietuvos Respublikos konstitucijos 38 straipsnis yra daug platesnis ir kad ten nėra prigimtinė šeima apsiribojama ir panašiai. Tačiau šis siūlymas kaip tik ir įrodo, kad ir Laisvės partija, ir jūs, ir Teisingumo ministrė pripažįsta, jog kol kas Lietuvos Respublikos konstitucija nenumato kitokių šeimos kūrimo pagrindų, kaip tik na, skirtingų lyčių pagrindų. Kol bet kas taip yra. Ir koks tada yra ryšys, va, jūs paminėjote konstitucinio teismo sprendimą, buvo tas sprendimas, kad šeimos samprata yra neutrali lyties pagrindu. Buvo toks sprendimas 19 metais. Tai jeigu taip yra ir jeigu tas reiškia išaiškinimas konstitucinio teismo prilygsta Evangelijai, tai kodėl yra siūloma išbraukti Lietuvos Respublikos konstituciją ir konstitucinius kriterijus iš nepilnamečio apsaugos įstatymo. Tai būtų nelogiška. Dar vienas dalykas. Aš suprantu, kad jeigu pasikeistų, na, sakykime, referendumo keliu ar kokiu kitu, Lietuvos Respublikos konstitucija ir įstatymai. Tai tada būtų logiška kažkaip koreguoti ir tą nepilnamečių. Bet dabar mes užšokame į priekį, dar tebegalioja konstitucija, tebegalioja ta visuomeninė sutartis, o mes jau norime parašyti, kad štai vienu atžvilgiu konstitucija nebegalios. Bet, ponia, tai Vilija, aš sakyčiau, tai labai neteisinis požiūris. Bet ar jis nėra selektyviai taikomas? O ponas Rudomanskis išvardino keletą atvejų, kur konkrečiai dažniausiai tai buvo susiję arba su Lietuvos LGBT bendruomenės renginiais, ar apskritai, arba su ta knyga. Bet va, pavyzdžiui, mes turime. Netaip seniai buvo rodytas kino teatruose filmas Keistas pasaulis, Disnėjaus filmukas, skirtas vaikam. Konkrečiai pagrindinis veikėjas buvo įvardyjamas kaip pirmas atvirai homoseksualus Disnėjaus veikėjas. Taip pat mes tikriausiai ir televizijoje pamatytume ne vieną animacinį filmą, tai tos pačius Simpsonus ar kokius nors humoro serialus, kurių amžiaus cenzas yra tikrai ne S, dažniausiai būna N7, tai reiškia pritaikyta nepilnamečiam, kur yra homoseksualūs žmonės ir rodomi jų santykiai, tarkime, na, vyro ir vyro šeima. Tai ar mes turėtume tada drausti ir tokius dalykus, nes pagal šitą įstatymą lyg tai turėtume? Žinot, jūs palietėte jau tą temą, kurią ir aš norėjau kalbėti apie kultūrinį kontekstą ir vaikų seksualizaciją. Ir mano manimu, šiuolaikinėje kultūroje, nu, ne vien homoseksualių asmenų atžvilgių, apskritai vaikų seksualizacija įgavusi jau tokias, sakyčiau, nepadorias net formas. Sakykime, leiskit man prisiminti, mano vaikystėje būdavo tokie žaidimai mergaitėms, kur išsikerpi lėlę ir ten paskui išsikerpi drabužėlius, juos dėlioji, manęs tie žaidimai nelabai domino, kiek atsimenu, bet jie buvo. Mūsų dienomis visa tai perkelta į virtualią erdvę ir man yra tekę matyti, kaip mažos mergaitės žaidžia tos žaidimus. Tai šiais laikais tos lėlytės ir tie drabužėliai yra tiek atvirai seksualūs, o žaidžia mergaitės dar ir darželinio amžiaus, taip, kad na, tėvų nerimas yra suprantamas ir jis kartais yra pareiškiamas, nes tokia ankstyva, reiškia, apeliacija į tą mažą mergaitę, iš kurios matyt norima padaryti
mados vergia, mados industrija skverbėsi jau į tą vaiką, kad jai daugiau niekas nerūpėtų, tik tai kažkokie skudurėliai, drapanėlės ir panašiai. Ir tai ta mergaitė labai, labai seksualiai atrodo. Bet ir apie santykius. Ir tai, ir aš manau, kad bet kuriuo atveju ta vaikus iki tam tikro amžiaus, na, tikrai reikėtų saugoti nuo šito, nes jų visiškai kita paskirtis vaikų, jie turi mokytis, jie turi susipažinti su kultūros vertybėmis ir taip toliau. Bet ar šis įstatymas leistų drausti, na, tarkime, serialas yra moderni šeima situacijų komedija, ten matome du gėjus. Mes gėjus matome kiekviename filme. Bet tai kodėl ta pasaka buvo stabdoma? Ar jūs nepastebėjote? O šitas serialas buvo ne. Aš apie selektyvų redaktoriau, įstatymų taikymo srity Lietuva tikrai nėra pats geriausias pavyzdys tai įvairiose sferose. Tačiau įstatymas. Ar reikėtų drausti ar ne, čia turbūt klausimas būtų teisininkams. Aš šiuo atveju nenorėčiau būti teisėja, tik noriu pasakyti kitą dalyką. Mes turbūt pastebėme, kad eteryje daug lengviau randa vietos tie filmai, kuriuose vienu ar kitu būdu tie vienos lyties moterų ar vyrų santykiai yra parodomi, negu tie filmai, kuriuose to nėra. Tai irgi tam tikra tendencija, aš sakyčiau, na, jinai turėtų gal žeisti šiek tiek homoseksualius asmenis, nes kiekviena proga, visur tai yra pabrėžiama. Aš visą gyvenimą pažinojau tokių asmenų ir man niekad nekėlė problemos, kad jie ten kitokie, kitaip myli. Gerai, ponia Vilija, mes taip, dabar grįžkime dar prie to įstatymo ir aš pono Rudomanskio noriu paklausti apie tą selektyvų taikymą. Štai ponia Vilija sako, gal irgi ne visais atvejais Lietuva yra pavyzdys, kaip yra taikomi įstatymai. Tai šiuo atveju gintarinė širdis, lydyba buvo sustabdyta, o mes matome tikrai nemažai kūrinių, kurie yra prieinami vaikam ir jie nebuvo uždrausti. Tai ar tas įstatymas kažkoks skylėtas, ar tiesiog na, kartais yra pasirenkama, ką drausti, o ko ne? Reikėtų iš tikrųjų pasakyti tikrą teisybę apie priešistorę viso šito įstatymo. Visa tai prasidėjo nuo 2007 metų, kai buvo sukurta darbo grupė, kuri turėjo parengti tą įstatymo projektą naują redakciją, kuri turėjo įgyvendinti kelias direktyvas iš Europos Sąjungos papildomai ir panašiai. Ir po to, to pat labai panašiu metu, Sankt Peterburge vyko, ten jau vietos tuose valdymo organuose, buvo pasiūlyta kita tokia nuostata, kurioje būtent ir siekė įtraukti tą homoseksualumą kaip, kaip draudimą, kad kalbėtų apie homoseksualius šeimas ir panašiai. Ir labai taip kažkaip simptomiškai, bet staiga tame projekte atsiranda ta būtent ta sąvoka, kuri priverčia suklusti visą ir LGBT bendruomenę, ir žmogaus teisų organizacijas, ir apskritai visus sąmoningus piliečius, kad šita vat, iš autokratiško režimo ateinanti nuostata, jinai iš esmės toje atguls viena iš Europos Sąjungos valstybių narių teisė. Taip ir atsitiko, nepadėjo, nepagelbėjo netgi du prezidentų vetai, nes pirmo atveju vetavo prezidentas Adamkus, antru atveju vetavo Dalia Grybauskaitė ir vis tiek buvo įstatymo nuostata, aišku, pakoreguota, kaip sakiau, labai gudriai apgalvota, bet vis tiek jinai buvo įdėta. Tai iš tiesų, realiai šita įstatymo nuostata rodo dvi, kaip sakyt, alternatyvas – demokratinio ir nedemokratinio pasaulio. Tai nedemokratinio pasaulio visaip, kaip ta nuostata gynė, tai parodė, kad iš tikrųjų mes esame arčiau Rusijos federacijos, nes ir visas tas flangas rytinis irgi turėjo labai daug to pasme pasiūlymų, bet Ukraina šitoj vietoj irgi turėjo, bet jinai sugebėjo atsispirti ir nebuvo priimta ta nuostata. Tačiau įvairiose kitose valstybėse, įskaitant Lietuvą, tą nuostatą nugalė. Taigi, realiai šitą įstatymo nuostatą nereikalinga, nes iki tol nei kas nors niekino tos šeimos vertybės, nei kažkas darė kažkokią konkrečią žalą,
O kalbėti ir informaciją teikti apie homoseksualumą, apie homoseksualias šeimas nėra nei seksualizavimas, nei kažkoks iškreiptas kažkoks būdas ir kažkoks sėkimas. Tai yra tiesiog natūralus, normalių reiškinių aptarimas viešojoje erdvėje ir gali būti ir neviešojoje erdvėje, ugdymo procese ir panašiai. Taigi čia tiesiog į tą priešistorę ir jinai tęsiasi labai ilgai ir iš tikrųjų buvo daug sulaužyta iečių, kad norėta panaikinti šitą įstatymo nuostatą, bet kaip matot, netgi po Europos žmogaus teisų teismo sprendimo, dabar jeigu yra teista nuostata iš Teisingumo ministerijos, kad išbraukti, abejoju, ar jie priims. O išbraukti, kodėl abejojate? Abejoju dėl to, kad matosi ta takoskyra tarp demokratinio ir nedemokratinio Lietuvos parlamento. Ir nors jinai yra pakrypusi daugiau į demokratinį, tikrai yra daugiau Seimo narių, netgi toj pačioj Tėvynės sąjungoje, kurios beje daugumos balsais ir buvo priimta šitą nuostatą, dabar tarp jų tikrai atsiras tokių, kurie jau nebebalsuos arba kažkokiu būdu galbūt ir palaikytų tą nuostatą, kad išėmimo. Bet mes matėme ir ankstesniuose parlamentuose buvo pateikti pasiūlymai išbraukti šitą nuostatą. Viena pirmųjų tai buvo Seimo narė profesorė Marija Aušrinė Pavilionė, kuri teikė šitą nuostatą išbraukti. Buvo peregistruota netgi tą nuostatą. Buvo ir siūlymas netgi jos išbraukti, kai dar buvo teikiama projektas vienas, po to kitas projektas buvo. Po to dar teikė Seimo narė Dovilė Šakalinė, bet kaip matot, tų iniciatyvų buvo, tai čia Teisingumo ministerija nebus pirmoji kregždė. Bet rezultatas, kaip matome, yra toksai, kad nuo 2007 metų, kaip viskas tas prasidėjo, priimta buvo 2009 ir va, rezultatas. Taip, ponia Vilija. Aš labai atsiprašau, aš šiuo atveju kategoriškai prieštarauju bandymams susieti šias nuostatas su Rusija. Jeigu mes kalbame. Anksčiau pasigirdavo to lyginimo, tai yra labai patogu. Palaukit, statymą. Jūs duodate kalbėti mano oponentui, bet tai aš kažkaip kontekstą, kad aš galėčiau duoti kitus kontekstus, visiškai kitokius, apie homo lobby, apie tai, kokie būna priimami ten, tose sferose sprendimai tarptautiniu lygiu ir kaip paskui jie pereina kažkaip tai ir net ir per Europos institucijas pas mus. Mes galime labai daug istorijų papasakoti, bet koncentruokime į Lietuvą, koncentruokime į jos visuomenę, į jos didžiąją dalį. Koncentruokime į tai, kad mūsų konstitucijoje ir tai pripažįsta pataisos teikėjai, galioja prigimtinė šeimos samprata. Tai jeigu nedrįstama teikti referendumui kažkokių pakeitimų, tai kodėl? Tai teikite, jeigu jūs manote, kad Seimas buvo nedemokratiškas priimdamas šį įstatymą, tai eikite į referendumą ir bandykite pakeisti šeimos sampratą. Gal lietuviai pakeitė savo nuomonę, bet kol kas aš nematau tokių požymių, kad būtų tėvų, ypač auginančių vaikus, nuomonė stipriai pasikeitusi ir nematau galimybių nepaklusti Lietuvos Respublikos konstitucijai, ant kurios aš padedu ranką, kai prisiekiu Seime. Tai tikrai čia bandyti su Rusija lyginti nėra jokio pagrindo. Tai ši labiau, nuostata į ten priimtus įstatymus jums nepanašia? Ši nuostata, aš nežinau, kas ten priimama ir kokie įstatymai, aš tik žinau, kad tai yra baisi kariaujanti šalis, prieš kurios veiksmus aš visą laiką kovoju ESBO parlamentinėje asamblėjoje ir man visai nerūpi jų požiūris. Man rūpi Lietuvos žmonės, jų pozicija ir aš juos atstovauju, o ne ką nors kitą. Tai jeigu galima apie tikrai, tą prigimtinę tikrai prašyčiau šeimą. Apie prigimtinę šeimą ir tai net nesusiję ir su religija. Todėl, kad žmogus gali būti visiškai netikintis, bet jisgi supranta, kokiu būdu atsinaujina kartos, o mes demografinė požiūriu, na, labai dramatiškoje situacijoje esame, vaikų vis mažėja. Visuomenė sensta, Lietuva yra viena iš labiausiai senstančių valstybių, tai dabar imti ir užsimoti prieš prigimtinę šeimą, kuri yra tautos gyvybės pagrindas,
man asmeniškai ranka nepakils. Aš už kitus kolegas neatsakau, bet man tikrai nepakils. Taip, pane Rudomas. Aš tai dėl tos prigimtinės šeimos. Šiaip tai jeigu pane Vilija atsimena, ar žino tokią statistiką, tai pasaulyje poligaminiuose santykiuose gyvena daugiau gyventojų negu monogaminiuose santykiuose. Mes esame taigi vakarų civilizacijos dalis. Tai palauk, aš pabaigiu, aš jūsų nepertraukiu. Mane jūs irgi. Mes esame vakarų civilizacijos dalis. Taigi ta prigimtinė šeima, žinot, didžioji pasaulio dalyje, jinai yra galbūt kitaip suvokiama, ar ne, ir dėl to nereikėtų primesti vieno kažkokio katalikiško požiūrio arba vieno kažkokio vakarų, kaip sakote, ar tenai rytų ar panašiai, nes ir rytuose yra irgi monogaminių santykių, taigi neaišku, kurio čia konkrečiai pasaulioje. Bet šita įstatymo nuostata beje buvo irgi įtraukta ne tik taip homoseksualų santykiai, bet dar buvo įtraukti biseksualus ir poligaminiai santykiai. Viena iš pradinių versijų, nes buvo pateikęs Seimo narys Mantas Varaška, dabartinis Kazlų Rūdos meras, ar ne? Taigi, realiai, dažniausiai ir kalbama apie tai, kad čia vat, kažkaip labai pakenks ir panašiai, čia neva homoseksualus asmenys turėtų išgelbėti žmoniją, kad vat, nemažėtų gyventojų ar ne ir panašiai. Pasaulyje žmonių nemažėja bendroji sumoje, ar ne? Mūsų valstybėje gimstamumo rodikliai yra prastesni. Bet prastesnėje yra ne dėl to, kad homoseksualus asmenys neturi tų vaikų, bet kai kurie irgi turi beje, kaip žinote, ar ne, ir jie neapsaugoti yra dėl teisinių spragų Lietuvoje. Bet problema yra ta, kad Lietuvos valstybė, tame tarpe ir jūs, vat, koalicinė vyriausybė, nepateikėt piliečiams galimybių suteikti, kad jiems nebūtų našta auginti vaikus. Aš supratau, apie ką jūs kalbat. Ir tai labai viskas, jūs puikiai suprantate, kad iš tikrųjų, kai suteikia galimybę šeimoms auginti vaikus, kai teikiamos viešosios paslaugos ir panašiai, gimstamumas šalyse didėja ir kai išspręsite šitas problemas, jūs, Seimo nariai, tai tada ir tas gimstamumas didės. Ir homoseksualus asmenys tikrai nėra kalti už tai, ką jūs nepadarot. Aš vieno sakinio nepasakiau, kuris kaltintų homoseksualius asmenys dėl demografinės situacijos, jūs čia pats sugalvojote. Kita vertus, na, nebūkite toks jau paprastas. Jūsgi suprantate, kad Europoje, vakarų Europoje, civilizuotame tame pasaulyje, gimstamumas mažėja ne dėl to, kad mažos išmokos, yra valstybių, kurios dar didesnės negu Lietuvoje. Bet kai jūs sakote, kad ši vyriausybė nieko nepadarė dėl šeimų, tai aš tikrai nesutiksiu, nes ir išmokos didėjo, ir jūs palyginkite, sakykime, motinystės atostogų trukmę kur nors Šveicarijoje ir, sakykime, Lietuvoje. Tai Lietuva yra nuostabi šalis, kur motina gali su vaiku likti ir metus, ir dviejus, jeigu tik jį to pageidauja. Ir šeima šiuo požiūriu yra visiškai apsaugota. Priežasčių yra labai daug. Yra vartotojiškumo kultūra, hedonizmas, individualizmas. Čia yra mūsų civilizacijos bėdos. Bet nepaisant to, mes turime galvoti ne apie visą pasaulį, ne apie tos žmonės, kurie gal pusiau laukiniai būkliai dar gyvena. Mes jiems galime padėti, bet neturėtume imti iš jų pavyzdžio. Mes esame vakarų civilizacijos dalis. Ir mes stovime ne tik ant katalikybės pagrindų, taip, Lietuva daugiau yra katalikiška, bet ant krikščionybės pagrindų, šiuo pagrindu Europa susikūrė kaip tokia, suklestėjo, pralenkė kitus žemynus. Na tai reikėtų turbūt taip atsakingiau žiūrėti ir į praeitį, ir į paveldą, ir į kultūrinį pagrindą. Ir taip, ir stengtis negriauti to. Aš visiškai nepasisakau už tai, kad homoseksualus asmenys būtų kažkaip ujami, kad būtų iš jų tyčiojamas. Jūsgi žinote, kad mūsų krikščioniškoji frakcijos dalis kaip tik ir buvo pateikusi šitą susitarimo dėl bendro gyvenimo
įstatymo variantą, kuris leistų šitiem asmenim realizuoti savo visus poreikius, interesus, tačiau nesikirstų su konstitucija. Taip, kadangi labai laiko taip, mažai, supratau, kad jūs balsuosite taip, prieš. Aš nepritarsiu. O jūsų nuomonė, ar Seime bus, kurių bus daugiau, už teisingumo ministerijos ar mažiau? Nenoriu čia lošti ir, žinote, iš kauliukų ir spręsti. Tačiau aš dar kartą sakau, jeigu ministerija būtų tuos emocinius žodžius pasiūlius išbraukti, niekinamos tarkime, ar ne, gal ir nereikėtų to emocinio tokio prado šitam straipsniui. Tačiau išbraukti Lietuvos Respublikos konstituciją ir civilinėme kodekse įtvirtintą šeimos sampratą, jokių būdų negalima. Aš manau, kad čia tiesiog na, su vandeniu iš vonelės išpilamas ir kūdikis. Nevykęs siūlymas ir aš jam pritarti negaliu. Pane Domanskai, labai trumpai, kaip suprantu, jūsų nuomonė bus nepritarta teisingumo ministerijos nuostatai. Nu, aš manau, kad šitą įstatymos ateimas į Seimą, tai tik tai parodys tą koskirą tarp demokratinio ir nedemokratinio pasaulio. Tai, o ar priims ar ne, tai mes visi pamatysim. Irgi galbūt nebūsiu tų būrėjų. Bet... Taip, kaip susiklostys tie balsavimo rezultatai, jau matysime rudenį, jau mūsų atleiskit, laikas baigės. Bet kai yra skirstoma šitokių pagrindų siaurų demokratinis ir nedemokratinis pasaulis, demokratija tai yra atsižvelgti į savo piliečius. Pirmiausia. O kokia yra piliečių nuostata, jūs žinote. Taip, prašau čia neišmetinti. Taip, apie tai jau pakalbėsime kitose laidose. Mūsų laikas baigėsi, tai noriu padėkoti studijos svečiam ir noriu padėkoti jums, gerbiami žiūrovai, kad skiriate mums laiko ir iki pasimatymo kitose dienos pjūvėse. Ate.